visgi dar galėtų šitaip į kelionę pasiryšleisti savo visiškai nežinoma. Jeigu su niekuo tavo smegenys to nesulygina, nekito manęs niekados nesi. Atsiminti vieną šitą rimtą pristelą psi, kuris gali atitaškyti, kad net į rekordas. Ir jau priklauso, bet to top sportas. Jie įtraukia į lažybas, nes tu supranti, kad jei lažintų, veis neliktų gyvas. Nes aš kaip taip lipu ant scenų, kad ištaškysiu koeficientas vienas su vienu. Jeigu supranti, ką omenį turiu, dabar ačiū, pasidžiaugim su visu šitų būriu. Čia koncertą mes užbaigėm, išsitaškė žodžiai, koks žaidimas buvo, jau?